Sveiki visi Mokslas ribos podcasto klausytojai. Su manim šiandien Aidas Sadauskas, kuris yra planetariumo, Vilniaus universiteto planetariumo lektorius ir Vilniaus universiteto astrofizikos doktorantas. Ir šiandien pasikalbėsim apie Marsą, kaip nuvyksim, ką ten veiksim ir ko mums ten reikia. Tai pirmiausia, galbūt iš pradžių, kodėl kilo dabar tas susidomėjimas pačių Marso misijomis? Atsirado iš tikrųjų ne tik tos gal valstybinės institucijos, tokios kaip NASA ar ESA ar kitos kosmoso agentūros, kurios gali išvysti technologijas tokias, kad mes galėtume nuskristi į Marsą, bet atsirado šiek tiek ir konkurencijos iš to privataus sektoriaus, tai yra, aišku, ir Elonas Muskas su savo SpaceX, ir kitos kompanijos, ir Boeing kompanija, kiek žinau, irgi turi įvairiausių planų skristi į Marsą, ir Virgin Galactic, žodžiu, atsirado tokia tikrai nemaža konkurencija, ir na, tokios tam tikros, galima sakyti, net lenktynės prasidėjo, kasgi tie bus pirmieji, kurie į tą Marsą nuskris. Ir, na, kol kas bent jau panašiausia, kad Elonas Muskas ruošiasi pirmasis skristi. Tikrai neaišku, kaip ten jam seksis ir ar nereikės jam tų planų atidėliot, bet bent jau šią dieną mes turim, tokie jau Elono Maslo planai yra, kad jisai skris 24-ais berods, tie pirmosios jau misijos, na, 22-ais turėtų būti paleisti du erdvėlaiviai dar be žmonių, tai bus grinai kroviniai. O po to dar už 2 metų turėtų būti ir du, na, dar 4 erdvėlaiviai, 2 iš jų vėlgi bus tik tai kroviniai ir įranga, o dar 2 erdvėlaiviai jau bus su žmonėmis. Tai bus pilotuojamos misijos. Tai galbūt dėl to ir, na, aišku, ir žiniasklaidos dėmesys labai didelis ir visi dabar domės to Marsu ir galvojam, kaip čia, kada jau čia pagaliau galėsim nuskristi ir manau, kad, na, turbūt žiniasklaida labiausiai tai ir sukėlė tokį susidomėjimą. O kuo būtent Marsas vilioja tas kompanijas? Tiesiog, kad pasiekt Marsą ar dar kažkokį tai ekonominį paskatos? Taip, ypač tos privačias kompanijas, tai žinoma, ir ekonominės paskatos yra pats didžiausias turbūt variklis, kuris varo į priekį. Dar visiškai neaišku, kaip ten bus su ta nauda, kaip ar jie sugebės padaryti taip, kad visą tai atsipirktų. Bet bent jau dabar, tai tikrai drąsiai galim pasakyti, kad ekonominė nauda yra pagrindinis variklis ir iš tikrųjų įdomi naujiena čia buvo prieš praėjusią savaitę ar prieš 2 savaitės paskelbta būtent SpaceX kompanijos, kad jie turi tą jau pirmąjį žmogų, kuris nusipirko kelionę aplink mėnulį. Tai yra japonų menininkas berods, dėlės labai kompanijos savininkas, milijardierius, kuris nusipirko biletą aplink mėnulį. Planuojama skristi berods 19 metais, aš nežinau, ar net 20. Tai va, jis nusipirko biletą berods 10 žmonių ir sakė, kad su savim pasims, našiu iki 8 berods žmonių, pasims su savimi įvairiausius menininkus ir biletas jiems bus jau nemokamas, jis tiesiog išpirko vietas. Ir, na, idėja yra daryti meną ir visas tas projektas yra skurtas galbūt tam, kad menininkai įkvėpti tos kelionės, tų pojūčių, sukurtų kažkius naujus produktus, na ir žinoma, juos čia parduotų žemėje. Taigi, na, tai ne šiaip sau, ne tik tai iš idėjos yra daroma, žinoma, su mintim, kad tai turėtų atsipirkti ir labai smarkiai. Tai būtent su mėnulio šito dabar kas, bet tai bus naudojama ta pati raketos technologija? Taip, manoma, kad pirmieji bandymai tos būtent BFR raketos, tos Big Falcon raket, bandymai turėtų prasidėti 2019 metų, nežinau, tiksliai ar viduriai, ar pabaigoj, bet bent jau pirmieji orbitiniai bandymai aplink Žemę turėtų būti padaryti ir vėliau jau, žinoma, turėtų skristi aplink mėnulį ir tada turbūt jau bus ir Marsas. Na, dar aišku, manoma, kad reikėtų pirmą išsibandyti nuleisti tą raketą sėkmingai ant mėnulio. Nežinau, iš tikrųjų, kaip pats Elonas Muskas planuoja, ar jis planuoja nusileisti mėnulyje prieš skrendant į Marsą, manau, kad, na, nežinau, iš tikrųjų, tai būtų tai vertinga. Manau, kad tikrai būtų taip naudinga pasitreniruoti ir išbandyti tas technologijas, ir mėnulio aplankyti būtų visai įdomu, išsibandyti viską saugiai ir tada jau, žinoma, keliauti ir toliau. O kokie, tarkim, tos raketos parametrai gali gal pasidalyti?
Nes tai, kiek žinau, kad to niekas taip, dar tai nėra matęs. Taip, tai būtų didžiausia iki šiol sukurta raketa ir tiksliai nepasakysiu, kiek kokį jinai yra aukščio ar kiek ten tonų telpa, bet žinau, kad žmonių ten turėtų tilpti apie 100. Tai yra maždaug tokio dydžio įgula. Žinoma, apie 100 žmonių, taip, su visa reikiama įranga ir aparatūra. O dabar kiek tekia girdėti? Dabar daugiausia, po kelis, taip, 3, ten apie 3, 4, 4 5 žmonės. Turbūt maksimum, daugiau nelabai kas siunčia. Tai va, tai tikrai būtų, na, jau toks kosminis laivas, kuris būtų skirtas ne tik tai kažką mokslėmis jiems, bet va, grinai, kaip ir Elonas pas deklaruoja, tai jau būtų kolonizacijai skirtas. Aparatas ir dėl to, nu ir ne vienas, žinoma, toks turėtų skristi, kad nuskridęs ten galėtų ir pakankamai krovinių nuvežti, nes mums tikrai ten reikės labai nemažai aparatūros, bet ir, žinoma, ir žmonių, kurie jau atliks ir įvairiausius darbus. Nes žmonių norinčių tai eilės. Nors tas bilietas į Marsą kaip ir į vieną pusę. Na, tikriausiai, aš irgi manau, kad tikriausiai, kad jis bus į vieną pusę, nes bent jau dabar iš tokio entuziazmo visa kompanija, galbūt ir pats Elonas Muskas tikrai norės tai padaryti kiek įmanoma greičiau ir bus vis tik tikriausiai aukojamas tas saugumo faktorius. Ir dėl to aš manau, kad bus labiau į vieną pusę. Patys jie sako, kad pagrindinis tikslas jau ten nuskridus, galbūt pirmosios užduotis, ką jie ten darys nuskridus, tai bus pasistatyti, na, žinoma, išgyvenimų reikalingus dalykus, tai yra apsauga nuo radiacijos, nuo mikrometeoritų, na, ten turėti kuo kvėpuoti, jiems, žinoma, irgi reikia. Taip, tai, na, nuo smėlio audrų ten, nu, galbūt tai nėra tikrai pats didžiausias pavojus, čia jau toks labiau holivudinis. Na taip, žinoma, reikia žinoti ir orientuotis, kas nėra per klimatas, bet kadangi atmosfera pati yra 100 kartų retesnė, tai na, tos oro sąlygos ten nėra labai baisios. Nors iš kitos pusės visai nepersniausiai čia buvo labai didelė audra Marse. Iš tikrųjų, beveik visa planeta buvo paskendus, nebuvo įmanoma įžiūrėti paviršiaus planetos iš kosmoso. Tai praktiškai visas Marsas buvo paskendęs smėlio audroj, milžiniškoj. Ir paskandino, žinoma, jis ir mūsų roverius, kurie ten važinėjasi. Taigi, nežinau, iš tikrųjų reikėjo pasiskaityti, labai įdomu, kaip dabar sekasi Opportunity. Ir na, Curiosity, tai vėros viskas ten jam tvarkoj. Bet Opportunity, kuris ten išgyveno tikrai labai ilgą laiką Marse, vėlgi buvo užpustytos jo saulės baterijos. Ir nebuvo, gana ilgą laiką nebuvo ryšio su juo palaikoma. Tai, nežinau, berods jau turėjo tikrai nuslūkti tą audrą ir įdomu, kaip ten sekasi tam vargšui Marsaigiui. Bet šiaip, žinoma, pagrindiniai pavojai Marse tai yra ta labai labai stipri radiacija ir bus bandoma nuo jos apsisaugoti, yra įvairiausių galbūt idėjų, kaip mes tai galėtume padaryti ir viena iš tokių galbūt paprasčiausių idėjų, tai statyti Marse iglų. Kadangi ten yra tikrai nemažai ledo, tą ledą galima panaudoti statant gana storas sienas. Ir ledas iš tikrųjų yra gana gera medžiaga apsisaugoti nuo tos radiacijos. Jeigu mes turim pakankamai storas tas sienas to mūsų Marso namelio, tai jis tikrai padės mums apsisaugoti. Na, yra ir kitų variantų. Žinau, kad ir NASA mėgina bando įvairiausius kitokius būdus, tai yra bando kažką padaryti iš to Marso regolito, tų olienų, kurios yra paviršyje, bandyti kažkaip iš to smėlio lipdyti tuos namus, kad mums reikėtų kiek įmanoma mažiau nusivežti ten aparatūros ir medžiagų ir kad mes kiek įmanoma daugiau galėtume pastatyti iš to, kas ten yra. Tai netgi teko girdėti iš tikrųjų, kad, na, konkrečiau apie tas uolienas kalbant, kad yra pardavinėjama dabar, na, pardavinėjimas tai vadinamas Marso uolienos simuliantas. Tai yra iš tų duomenų, kuriuos mes turim dabar, kuriuos surinko mūsų roveriai, tas pats Curiosity, na, lietuviškai vadinamas smalsiuku, tai smalsiukas mūsų, kadangi jis atlieka labai nemažai tyrimų uolienų, mes gana neblogą turim įsivaizdavimą, apie sudėtį. Būseną. Taip, ir būseną, ir sudėtį konkrečiai to uolienų, taigi dabar yra bandoma atkurti būtent tokias pačias uolienas, na, tą patį, na galbūt dirvožemio negalim vadinti, nes tai vis tik labiau daugiau yra akmuo.
Uoliena. Taip, na, uoliena, galbūt taip, taip ir vadinkim. Tai tas uolienas bandoma yra atkurti žemėje ir su jom eksperimentuojama. Ir kaip tik nesnei skaičiau kažkokią naujieną, kad už $20 beros gali nusipirkti kilogramą Marso tipo to simulianto, taip vadinam, tos uolienų. Kas pasidomė. Taip, ir tai iš tikrųjų yra daroma dėl tokios priežasties, kad na, tai yra, žinoma, geriausias variantas, ką mes turim šiuo metu. Ir, na, kadangi iš tikrųjų nemažai laboratorijų atlieka tokius eksperimentus su tom uolienom, tai tų laboratorijų rezultatai gali gana stipriai skirtis, nes jeigu jos pačios darosi tą simuliantą, tai yra kitokia sudėtis ir rezultatai, auginant kažką ar eksperimentuojant, gali iš esmės skirtis. Tai kai mes turim kažkokį vieną pagrindinį šaltinį, ir tai yra toks pats, visą laiką turim, na, tokią pačią medžiagą, su jais eksperimentai, daugiau galime padaryti eksperimentų, žiūrint globaliai ir na, galbūt labiau ištyrinėti. Tai. Lygint rezultatus. Taip, taip, būtent palyginti globaliai iš įvairių laboratorijų. Tai tikrai manau, kad tobulėjame ir ta, netgi agrokultūros. Nes susidaro toks įspūdis, kad kaip ir technologinės pažangos pakanka tam, kad mes nuvyktume ten, bet mes dar nesam visiškai... Aiškiai žinom, kaip mes ten išliksim, būsim ir gyvensim. Taip, iš tikrųjų, su nuvykimu kol kas nėra dėlių problemų, na, yra galbūt labiau problemų, kaip tą nuvykimą užtikrinti, kad tai būtų visiškai saugu, kad mes tai galėtume pakankamai greitai padaryti ir nereikėtų labai ilgą laiką būti toj kosminėje erdvėje, kur tas radiacija yra pati didžiausia. Bet su to išgyvenimu taip, iš tikrųjų yra įvairių bandymų simuliacijų, kaip mes turėtumėm ten gyventi. Tai žinoma, yra ir bandymai, psichologiniai bandymai uždaryti žmonės, na, tai buvo ir Mars 500 buvo bandymas, ir buvo tikrai įvairių kitokių bandymų, kaip elgiasi žmonės tokiose aplinkose, nes, na, trumpiausias berods įmanomas laikas vien tik tai iš dabar planuojamų misijų, tai yra NASA misijų nuskristi ir apskristi aplink Marsą, kelis kartus ir skristi atgal į Žemę, tai yra berods 2 metai trumpiausias laikas. Bet ir tai dar yra, aš manau, kad labai čia yra labai optimistinis skaičiavimas, nes na, vien tik tai į Marsą apie 9 mėnesiai yra skrydis ir tu negali nuskridęs iš karto grįžti atgal, nes, na, Marsas ir Žemė sukasi aplink Saulę, taip, ir jie nutolsta vienas nuo kito, taigi tikriausiai, kad, na, bent jau tos misijos, kurios yra planuojamas Elono Musko, tai yra tikimasi, kad per nuskridus į Marsą ir per 2 metus ten dar pabuvus, kol vėl sugrįš Žemė ir Marsas tokias orbitas, kad galėtum su mažiausiai kūro grįžti atgal į Žemę, per tuos 2 metus žmonės galės pasistatyti ir pakankamai įvairiausių maisto tiekimo, galbūt į aparatūros ir įvairiausių dalykų ir tų eksperimentų pakankamai atlikti ir pradėti, na, plėstą savo miestą ir galimybę esant, na, galbūt reikalui esant, grįžti atgal į Žemę. Tai yra, kaip ir sakiau, na, pats pagrindinis tikslas yra nuskridus į Marsą, Elono Musko, nuskridus į Marsą, pasistatyti apsaugą, visus iš gyvenimų reikalingus įrankius ir sukurti kūro gamybos sistemą. Tai yra iš ten esančio vandens ir ledo. Na, žinoma, vandens ten... Vandens yra daug. Vandens ten, skysto vandens ten paviršyje nėra. Na, kartais labai labai gerom sąlygom. Kažkur ties pusiaujų galbūt, kai būna Marso vasara, nes Marsas kaip ir Žemė, kadangi jo ašis yra šiek tiek pasvirus, jis turi sezonus, tai Marso vasara, kai yra pakankamai šilta, kažkur ties pusiaujų, gali būti pakankamai aukšta temperatūra, tai yra šiek tiek virš 0 laipsnių, kad egzistuotų tas skystas vanduo ant paviršiaus, bet tai yra, na, labai labai retas reiškinys. Tai skysto vandens Marse yra, na, šiaip jau irgi vėl tokia naujiena, čia prieš kelias savaitės buvo paskelbta, kad atradom pirmąjį ežerą Marso. Kažkur po žemę. Taip, tai buvo, tai yra pietiniam ašigalyje, tikrai giliai po žemę ten, apie, na, bejau simuot, bet man atrodo, kelių kilometrų gylyje buvo aptiktas maždaug 20 km pločio ežeras. Tai yra skystas vanduo, jis, žinoma, yra šaltas, jis yra, jo temperatūra yra vėlgi ten minus ar 70 laipsnių Celsijaus. Bet jis vis dar gali būti skystas dėl to, kad, na, visų pirma, dėl labai didelio slėgio, tai yra labai daug, na, didelis grunto įslėgia ir neleidžia jam užšalt. Taip pat dėl to, kad
jis nėra visiškai grynas vanduo, tai yra su įvairiom druskom, nes tai yra, tas vanduo liečiasi su uolieno Marso ir ten vyksta įvairiausios reakcijos ir dėl to na, tas vanduo gali išlikti skystas. Tai va, tai na, turbūt to skysto vandens mes nebandysim pasimti ir išgaut, bandysim panaudoti tą aplinkoje esantį ledą, galbūt su pirma, ir sumaišius jį su įvairiom kitokiom medžiagom, na, bus siekiama pasigaminti kūrą, su kuriuo mes galėtum grįžti atgal, kad nereikėtų mums skridintis į priekį papildomo kūro, kurį mes galėtum na, gražinti atgal, arba su kuriuo mes galėtum skristi atgal. Tikslas yra pasistatyti visą reikalingą įrangą, kad mes ten galėtum pastatyti kūrą. Tai ir tą kūrą vėliau naudoti ne tik galbūt kelionį atgal, bet tiek ir įvairiausiam ten esantiem mechanizmam ir galbūt palidovam, kurių vis daugiau reikės, kurie galėtų skryti aplink Marsą ir tą patį ryšį galbūt mums geresnį suteikti ir ant Marso esančių, ant Marso paviršiaus esantiems įvairiausiams mechanizmams, tiek ir, žinoma, ryšį su Žeme. O ko reikia būtent tam kūrui? Technologijos kažkokios? Tai? Technologija, mano, bent jau teoriškai jinai yra, tai pagrindiniai dalykai yra berods metanas ir paprasčiausias vanduo. Na, tai iš manęs išgautas vandenilis ir to pakanka, kad mes galėtume pasidaryti tą kūrą. Na, nežinau iš tikrųjų, kokioj stadijoje yra dabar to viso tos laboratorijos ar to, nežinau, agregato ar kaip jį pavadint, tos įrangos būklė šiuo metinė, nežinau, ar jinai yra jau sukurta. Manau, kad galbūt dar ne visai, gal dar jinai yra dar kūrimo planuose, bet tai nemanau, kad tai yra labai labai didelis iššūkis kažkoks. Tai manau, kad bet mums reikia tokios pačios jėgos atsiplėšti nuo Žemės kaip nuo Marso. Ne. Ar ne? Nes atrodo, nes aš dabar pagalvoju, kaip pasižiūri pakėlimus raketų nuo Žemės paviršiaus, atrodo, ten reikia begalės taip, kūro. Taip, ten reikia labai daug kūro, dėl to raketos yra tokios didelės, nes ten iš tikrųjų yra milžiniškas kūro bakas. O pats ir modulis. Taip, ten yra tik tai, taip, išnaitę ant torto. Taip, tai Mars yra maždaug 40% silpnesnė gravitacija. Taip yra dėl to, kad pas Marsas yra labai nedidelis, jis yra žymiai mažiau masyvus negu kad Žemė, dėl to nuo jo pakilti yra žymiai lengviau. Na, tarkime, Mėnulyje, kur yra šešis kartus silpnesnė gravitacija negu Žemėje, na, tai paprastai, mes galim šešis kartus aukščiau pašokti. Tai ir pakilti mums yra žymiai lengviau dėl to, ir iš tikrųjų būtent dėl tos priežasties yra manoma, kad Mėnulyje mes turėtumėm kurti, na, galbūt ir laboratorijas įvairiausias, bet Mėnulis galėtų būti viena iš mūsų, galbūt, tokių pirmųjų stotelių. Ir ten mes turėtumėm, na, kokį nors nemažą kosmodromą, iš kurio galėtumėm lengviau pakilti ir skristi į kitas planetas. Tai yra būtent, pavyzdžiui, ir į Marsą, ar į kitas, galbūt, planetas arba Mėnulius. Tai būtent dėl tos priežasties, kad mums tiesiog yra žymiai lengviau pakelti objektus nuo tokio mažą gravitaciją turinčio objekto. Bet tada kažkaip turėtume kurą pasigabinti ir pačiam Mėnulį, ar... Taip, na, Mėnulyje irgi yra pakankamai įvairiausių medžiagų, iš kurių mes galėtum tą kurą pasigaminti, tai yra būtent to paties zėlio ir vanilio. Bet, na, galbūt net ir kuras nėra ta pagrindinė didžiausia problema, mes galime nuskridę į Mėnulį ten konstruoti įvairiausius dalykus. Tai mums nereikia, na, viso to, galbūt visos aparatūros skraidinti į Mėnulį. Mums užtenka nuskraidinti kažkokius mechanizmus, kurie galėtų sukurti iš ten esančių medžiagų tos kosminius laivus ir juos skraidinti. Tai būtų, na, galbūt ne pats efektyviausias būdas, manomas, bet tai jau būtų žymiai efektyviau negu tai, ką mes turim dabar. Ir, na, manau, kad tai tikrai paspartintų ir mūsų visos Saulės sistemos tyrimus ir skridimus į, kaip ir sakiau, į kitas planetas arba būti ir į kitus mėnulius. Atrodo, dabar Marse nuskridus galėtume kaip ir įkurti kažkokią gyvenvietę, apie tai galvojama, vandens kaip ir turim, galėtume kuro pasikaminti, o maistas iš kur atkeliauti? Taip, maistas irgi yra didelė problema ir mes jo nusivežti tikriausiai negalėtume pakankamai. Na, iš tikrųjų, nežinau, kaip planuoja Elonas Muskas, bet manau, kad ir jo planuose yra, na, kadangi, žinoma, planuoja. Nes jie šimtų žmonių. Taip, ir, na, bent jau dviem metam, tai yra tikrai labai labai didelis krovinys. Taigi,
planuojama yra tą maistą kažkaip augintis ir kaip mes kalbėjom prieš tai apie tą Marso dirvožemio repliką ir tą simulantą, būtent eksperimentai yra daromi ne šiaip savo, daromi tam, kad na, bandoma tomis sąlygomis užsiauginti kažkokius augalus, kuriuos mes galėtumėm auginti ir Marse ir jų pagalba, žinoma, išgyventi. Tai yra būtent ta, tas maistas, kurio mums taip reikia. Taigi vien tik tai tų tokių, na, galbūt davinių ar, ar tų na, maisto paketų, kuriuos mes ten nusivežom, tikrai neužteks. O kas nors pavyksta dabar iš to simulento išauginti? Taip, iš simulento pavyko užauginti, tai yra, buvo užaugintos įvairiausios, žinau, pupelių rūšys, dėl bulvių nesu tikras, bet man atrodo, kad bent jau sudaigintos jau tikrai irgi buvo. Ir, na, pačiam simulente auginti yra labai sunku, nes ten yra tik tai uolienos ir na, tas mineralinės medžiagas sunku augalams išsisavinti, reikia įvairiausių trašų. Taigi, manau, kad nemaža to mūsų krovinio dalių sudarys ne tik maisto kažkoks davinys, bet būtent trašos, kurias mes maišysim su ten esančiam uolienom ir bandysim taip pasigaminti, na, kiek įmanoma, tos maistingesnius augalus. Dar vienas iš tikrųjų būdas yra vėlgi vežtis tik tai, jeigu mums nepavyktų nieko gero nuveikti su to Marso uolienom, tai yra dar, tai vadinama, hidroponikos technika, kai mes auginam augalus tik tai skystyje. Tai yra, vėlgi, mes nusivešim kažkokias trašas ir auginsime, na, tiesiog tokiuose vonelėse, laboratorijose auginsime tą maistą ir tas būdas iš tikrųjų yra gana efektyvus ir jis yra ir čia žemėje taikomas ir tikrai yra nemažos nemaži galbūt fabrikai, ar kaip jas pavadinti, ar tokios milžinkos laboratorijos, kur yra auginami na, įvairiausi produktai, tiek ir net tos pačios bulvės, kas atrodo visiškai keista ir atrodo, kad bulvėm tikrai reikia žemės, nes kitaip na, jos neauks. Bet jom reikia žemėje esančių mineralų. Taip, pagrindinis dalykas, ko jums reikia, tai žinoma, yra būtent tie mineralai. Ir jeigu yra pakankamai ir jeigu jos gali pasisavinti tos mineralus iš tos kyšio, tai yra, reiškia, kad na, tai gali aukti. Ir jau tikrai teko matyti ir įvairiausių video, kaip netgi žmonės namų sąlygomis sugeba užsiauginti, net ten turi kažkokį konteinerį ir jame sugeba užsiauginti bulves. Taigi tai yra visiškai įmanoma ir tai yra, na, šiek tiek efektyviau negu tiesiog dirbai auginti dalykus. O kokios būtent būtų pagrindinės užduotys tiem pirmiesiam kolonistam? Suformavus jau kažkokią tai gyvenimą, apsaugą. Na, tai yra tyrinėjimas, žinoma, aplinkos, kiek įmanoma, detalesnis, kad mes turim pasižiūrėti, kas yra aplinkui, kokius mes resursus galime pasimti ir panaudoti, ir, na, po truputėlį plėsti tą savo miestą. Tai yra, kad, na, turėtų būti sukuriama kažkokia infrastruktūra, kad galėtumėm, na, paruošti ar kažkokius nusileidimo platformas kitiems atskrendantiems, arba, na, įrengti, kiek įmanoma, geriau tos mūsų gyvenamosius būstus. Žinoma, jau čia visa tai yra po to, kai mes turim saugią gyvenimo vietą, kai mes esame apsirūpinę maistu, vandeniu, deguonimi ir kaip sakiau, visokia apsauga. Tuomet, na, žinoma, bus atliekami įvairiausi eksperimentai. Tai yra tyrinėjama tiek pačios uolienos, tiek klimatas Marso, tai yra ta pati atmosfera. Taip pat vienas galbūt iš tokių dalykų, kur mes irgi labai labai galbūt domimės tuo visi, tai yra nežemiškos gyvybės paieškos. Ir tuo iš tikrųjų užsiema pagrindiniai dabar ten važinėjantis roveriai, tai yra tiek ir mūsų Curiosity ir Opportunity, tai yra tikrina, ar tose uolienose, prie kurių mes dabar galim prieiti, ar juose yra, na, bent jau jeigu ne pati gyvybė, tai kažkokios gyvybės liekanos ar kažkaip pėdsakai. Taip. Tai yra kažkokios sušalusios bakterijos galbūt ar na, kažkas panašaus. Ir iki šiol to mums dar nepavyko padaryti, nors yra ir įvairiausių žmonių, kurie tvirtina, kad jiems pavyko tai padaryti. Ir iš tikrųjų buvo nesiniai apsilankęs toks vienas ir Vilniuje praėjusiais metais, ir kuris tvirtino, kad tai, ką jis mato tose uolienose ir na, tose uolienose tai yra būtent asteroidai. Asteroidai tai yra jau į žemę nukritę meteoritai ir juose jis mano, kad yra na, tam tikri dariniai, yra labai panašus į įvairiausias bakterijas ir jo teigimu tai yra na,
įrodymas, kad ta gyvybė ten yra. Tačiau jokie bendrai mokslinis pasaulis nėra pripažinęs tų tyrimų ir tai tiesiog yra manoma, kad tai yra ne gyvi dariniai visų pirma, arba tai yra kažkokie užteršti mėginiai ir kol kas bent jau šiai dienai mes neturime jokios žemiškos gyvybės, tai yra nei mūsų Saulės sistemoje, nei Marse, nei kitose planetose, nei aplink kitas žvaigždės. Na, bent jau kol kas mes to nežinome. Tai neaiškia, kad nėra tos gyvybės mūsų Saulės sistemoje ir tikrai manome, kad jį galėtų būti ir vienas būtent iš pagrindinių, viena iš pagrindinių vietų, kur jos mes galime ieškoti, tai yra Marsas. Nes, na taip, dabar Marsas yra netinkamai vieta gyventi. Ir tokį gyvybei kaip taip, Žemė. Kokią mes žinome, kokią mes pažįstame. Na, yra, žinoma, ir Žemėje tokių rūšių, tai yra tie vadami tardigradai arba vandens meškučiai, kurie galėtų išgyventi tomis sąlygomis, tačiau, na, tokia gyvybė, kokią mes norėtumėm rasti, arba apskritai jokia gyvybė. Kokia įsivaizduoja žmonės, kaip sakome, marsiečiai ir panašiai, tai taip. Visi filmai suformavę tokį įvaizdį, kad lyg ir žmogaus formos kažkoks tai padaras, bet mes galime atrasti kažkokią vieną bakteriją ar virusą ir tai mums bus gyvybė. Taip, tai iš tikrųjų būtų labai labai didelis pasiekimas. Ir tikrai labai didelis patvirtimas tų dabar mūsų teorijų, kad ta gyvybė galėjo atsirasti iš nieko ir, na, ne iš nieko, tiesiog iš tų cheminių elementų suformuoti vien tik tai paprastos natūralios atrankos būdu, vėliau evoliucionuoti į tai, ką mes dabar turime aplinkui į save, tai yra į žmonės. Ir kol kas, kaip ir sakiau, tų bakterijų nerandam, bet, na, Marsas, manome, kad yra viena iš tų geriausių vietų, kurios ieškoti. Sekančios, galbūt, geriausios vietos tai yra Jupiterio ir Saturno palidovai, tai yra Jupiterio Europa, nes jie turi, na, tai yra gana nedidelis palidovas, kuris turi taip aplidėjusi paviršių ir po tais ledynais dar slepiasi milžiniški skysto vandens telkiniai. Tai manome, kad ten irgi yra tinkamos sąlygos tai gyvybė egzistuoti ir tai vėlgi yra viena iš tokių galbūt tinkamiausių vietų, kur mes vėlgi galėtume ieškoti tos gyvybės. Tai va, ir tai būtų tikrai labai svarbus toks mokslinis atradimas mūsų žmoniai, galbūt vienas iš tokių svarbiausių, bent jau 20-o amžiaus, tai 21-o amžiaus, tai tikrai. Dėl to mes tikrai ir tokios milžiniškos investicijos. Tai būtent Marsas tą padėtų arčiau kažkur atkeliauti kitos. Taip, na. Nes aš dar noriu paminėti tą teoriją, kad mes esame marsiečiai. Ir tai padėtų gal ir patvirtint, paneigti galutinai, gal ne galutinai, bet bent suformuoti jau tą taip, tiesos. Taip, pagrindą tokį, kad taip, šiek tiek užtikrinčiau mes galėtume tai tvirtinti. Tai ta teorija yra vadinama panspermijos teorija, kad Žemė buvo tarsi apvaisinta iš kažkokių aplinkų esančių dangaus kūnų, tai yra iš Marso, iš kitos planetos, ar galbūt visai iš kitos žvaigždės sistemos. Ir ta idėja galbūt remiasi tuo, jog net tose kometose, kurios dabar skraidžia mūsų Saulės sistemoje, jose gali būti įšalusios bakterijos ir, na, mes žinom, kad kaip ir minėjau prieš tai yra tokios gyvybės formos kaip tardigradai, yra tie vienes meškučiai, kurie gali atlaikyti tokias sąlygas ir netgi mokslininkai jau yra padarę įvairių eksperimentų ir jie sugebėjo užšaldyti gana ilgam laiko tarpui tuos meškučius. Ir jie atšalė, vėliau sėkmingai išliko gyvi ir jie gali išgyventi tokias pačias. Tai yra kažkokia bakterija. Tai yra mažyčiai. Daugialašiai. Taip, tai yra daugialašiai gyvūnai, jie yra labai labai nedideli ir jų yra visur žemėje praktiškai ir atmosferoje ir vandenyje. Tačiau praktiškai visur mes jų galim rasti ir Lietuvoje žinau, kad irgi, na, tai yra tikrai globaliai paplitusi rūšis. Tai jeigu jie jau sugeba išgyventi tokiamis sąlygomis, tai paprasčiausios bakterijos tikrai gali išgyventi ir dėl to yra daromi eksperimentai ir daromos kosminės misijos, netgi bandant tyrinėti tuos kometas ir asteroidus. Na, konkrečiai apie Marsą šnekant, tai na, toje ankstyvoje Saulės sistemoje, kai dar tik tai formavosi visos planetos ir na, galbūt šiek tiek jau vėliau, kai planetos buvo suformavusios, bet vis dar nebuvo nusistovėjusios galbūt įvairiausių asteroidų ir kometų orbitos. Na, nuolatos asteroidai atsitrenkdavo į Marsą ir dar dabar jie atsitrenkia į tą Marsą. Ir jeigu smūgis yra pakankamai stiprus, nemaža dalis tos Marso uolienos gali patekti į kosminę erdvę ir vėliau patekti į Žemę.
Ir jau dabar mes turime atradę tokių meteoritų, kurie yra nukritę mūsų vėros ledynuose, kažko aš nežinau, ar Antarktidoj. Jeigu neklystu, tai Antarktidoj buvo rasta tokių meteoritų. Ir mes esame užtikrinti, kad jie yra būtent iš Marso, na, nes cheminės sudėtis labai atitinka būtent Marso uolienas. Ir taigi, kad toks būdas yra atkeliauti medžiagai, na, tai yra tom uolienom, o jose gali būti užšalusios bakterijos, kurios atkeliauja čia į Žemę. Jeigu tai vyko anksčiau, prieš, nežinau, milijardą kokį metų, ar galbūt dar anksčiau, ar kelis milijardus metų, kai Žemė atsirado ta pirmoji gyvybė, tai, na, labai gali būti, kad ta gyvybė Marse susiformavo ir čia atskrido būtent tokiu būdu. Taip pat tos įvairiausios kometos yra tyrinėjamos, nes jos yra milžiniški ledkalniai, tai yra sušalę vandens ir įvairiausių kitokių medžiagų telkiniai ir juose yra randama įvairiausių organikos junginių. Tai dar nėra gyvybė, tai yra gyvybės tie pagrindiniai statybiniai blokai, jeigu taip galime jos pavadinti. Kadangi būtent nemaža dalis vandens mūsų Žemėje atsirado būtent dėl tų kometų, dėl to, kad kometos bombardavo Žemę, dėl to mes iš principo dabar turim vandenynus, manoma, kad iš tų kometų galėjo irgi į Žemę patekti gyvybė. Bet tai, kol kas jokių gyvybės požymių kometose, kaip ir sakau, mes dar nesame atradę ir ta teorija, yra tokia, bet kol kas, kaip ir sakau, mes negalime jos patvirtinti. Misijos į Marsą būtų kaip grįžimas namo atgal. Gal ir taip, jeigu pastvirtins, kad vis tik tai mes esam iš ten kilę, tai būtų tikrai labai labai įdomu. O tavo nuomonė ne per dideli planai to pačio Elono Musko? Ne per daug siūsti 100 žmonių koloniją didelę kurti. Nes vis tiek aš, tarkim, palyginu su tuo, kaip nukeliavom į mėnulį. Tai buvo vis tiek pasiekta Apollo tik 11. Misija, kada mes turėjom ten Apollo 7, 8, 9 ir panašiai, tai pradžioj buvo nuo tų užduočių atlikimo visų prisijungimo prie modulio ir panašiai, tai mūsų pakilus tik tai visai šalia Žemės, po to tik tai apskrieta aplink mėnulį, po to buvo tik tai priartėta nusileisti su moduliu ir taip po truputį artėjom prie mėnulio. O dabar atrodo iš pirmo karto, pirmoje misijoje stengiamasi taip pasiekti. Taip, Elonas Muskas galbūt bando tai padaryti per mažiau žingsnių, bet iš tikrųjų visi tie žingsniai, apie kuriuos tu čia kalbi, tai jie jau yra padaryti. Tai yra ir nuskridę, mes jau ten esam ne kartą, nes Elonas Muskas iš tikrųjų labai laužybė su NASA. Ir jie tikrai dalinas informaciją, dalinas patirtim, kadangi tiek ta ESA, tiek ir bendrai NASA ir ESA, Europos kosmoso agentūra, mes tikrai turim tos patirties, kaip nuskristi į Marsą, kaip saugiai nusileisti, kaip skristi aplinkinį, nes turim ir roverių, kurie važinėjasi Marso paviršiumi, ir orbiterių, kurie skrenda aplink Marsą. Taigi, tos patirties mes turim. Žinoma, neturim dar tokios patirties kaip toks milžiniškas laivas. Taip, mastas yra žymiai, žymiai didesnis. Ir čia, aišku, irgi reikia tų treniruočių, tų bandymų, dėl to, vėlgi, tai nebus taip, kad pastatėm raketą ir pirmas bandymas iškart šaunam į Marsą. Taip nebus. Kaip ir sakiau, nuo 19 metų jau bus pradedama, kai tik tai jau ta raketa bus sukonstruota, pirmieji bandymai vėlgi bus aplink Žemę skridimas, tuomet bus aplink Mėnulį skridimas, ir tuomet, jeigu mes pakankamai būsim išsibandę tą raketą, bandysim skristi link Marso. Taigi nebus taip iš karto, kad pastatom ir skrendam, neišbandę, bus tų išbandymų ir jau tikrai bus nemažai, bet kaip ir sakiau, bijau, kad jau gali būti biški per mažai ir visi bus skubama, nes bus siekiama vėl tik tos kažkokios naudos ir ta nauda galbūt nebus tokia tiesioginė, ta nauda gali būti per reklamą arba per kažkokius vėlgi sponsorius, per kažkokius rėmėjus, kurie norės rezultatų. Ir dėl tokio skubėjimo bus aukojamas saugumas ir tai yra, manau, kad labai didelė problema. Nes atrodo, nes gal nesiūs iš karto 100 žmonių, ar tokie yra planai iš karto siūsti? Nežinau, kaip dabar tiksliai yra planuojama, koks yra žmonių skaičius planuojamas, bet žinau, kad pati raketa talpina tokį žmonių skaičių. Galėtų talpinti. Taip, tai
Nes dabar, aš žinau, kad yra ta Mars One kaip ir programa, kur ten daug žmonių įsirašė, o yra tokia programa SpaceX, kažkokia, kurie renka žmonės atrankai. Atrankos. Čia geras klausimas, nežinau iš tikrųjų, kaip yra su personalo atrinkimu, žinau, kad NASA tai tikrai daro, tai aišku, nes jie turi savo astronautus, bet jau dabar yra ruošimi ir astronautai į Marso misijas. Ir teko skaityti, kad jau dabar yra ruošima kažkokia mergina, jauna, berods, nežinau, 18-20 metų mergina, kuri turėtų būti viena iš tų pirmųjų astronaučių. Tai, žinoma, turėtų būti ir daugiau tų pasiruošimų, bet kaip grinai su ta personalo ranka, aš nežinau. Nes, na, manau, kad tai turėtų būti vėlgi tikrai labai nemaži išbandymai tiem žmonėms. Ne tik tai fiziniai išbandymai, nes jie turi būti puikios veikatos. Bet ir tie psichologiniai išbandymai, kad jie turi puikiai dirbti visų pirma komandoje, puikiai gerai sutarti tarpusavyje ir na, išgyventi, jie turi pabandyti išgyventi tokiamis sąlygomis žemėje. Tai tikrai, na, reiks pasidomėti, kaip yra su ta atranka ir ar yra kažkokie sąrašai. O kokių, tarkim, žmonių reikėtų į tokią misiją? Na, nes negali reikėtų vien tik tai, nežinau, astrofizikai, geologai ir panašiai, bet taip, reikia gali ir inžinierio statybininko to pačio, kuris fizinį darbą atliktų. Mokslininkų ten turbūt bus, na, negalėčiau sakyti, kad mažuma, bet tikrai ne pagrindinė dalis tų žmonių bus mokslininkai. Na, jie turės, žinoma, būti savo sričių specialistai, tikrai ekspertai, bet tai turėtų būti gana universalūs žmonės. Ir tai nebus tikrai kažkokios sauros srities, tarkim, astrofizikai kažkiek, kurie užsiema kažkokia sritim, ne. Tai tie žmonės tikrai turėtų būti gana plataus išsilavinimo, kad na, vis tik kažkam atsitikus būtų galimybė pakeisti tuos kitus specialistus, kad ir ne tokio aukšto lygio specifikaciją turinčiai žmonėmis, bet kad jie galėtų atlikti tam tikrus reikiamus darbus. Taigi taip, tai turės būti ir inžinieriai pagrindinė, kurie užsiims statybom ir apsauga, ir mokslininkai, geologai, žinoma, ir fizikai, kurie atliks ten įvairiausių eksperimentus, bet turbūt pagrindinė dalį tų žmonių turėtų, aš manau, kad sudaryti inžinieriai, kurie sugeba pritaikyti, kurie sugeba, na, galbūt, vietoje kūrybingai spręsti problemas, nes jau ten tikrai bus ir įvairiausių, ir mes tikrai negalime numatyti tų problemų, tai vat, reikės kiek įmanoma daugiau tokių žmonių. Bet tikrai, manau, kad žmonių bus įvairiausių. Galbūt vienas kitas ir menininkas bus, sunku pasakyti. Tam, kad palaikyti dvasę. Taip, ir palaikyti ir dvasę, ir moralį, ir kurti ten kažkokią, aš nežinau, ar tikrai psichologų reikės. Taip, pagalbos. Aš manau, kad taip, bet na, šiaip bet galima taip būti ir tokią, tarkim, pagalbą gauti ir žemės. Taip, ryšys yra palaikamas, taip, jis tai yra su vėlavimu, nuo berods 4 iki 20 kažkelių minučių vėlavimas, tas yra priklausomai nuo atstumo, kokio atstumo yra Marsas nuo Žemės, bet ryšys yra bus, taigi pasikalbėti bus galima, na, netiesiogiai, bet su tam tikru, kaip sakiau, taigi pusvalandžio beveik užlaikymu, taigi žinias savo artimiesiems jie galės pasiūsti ir taip pat ir kažkokia psichologinė pagalba jie galės gauti. Tai tas yra. Bet žinoma, kažkoks psichologinis pasiruošimas papildomas ir apmokymai turės būti, tas jau yra be klausimų, tai privaloma daryti. Fizinis pasirengimas ir toks kaip tarpdiscipliniškumas. Taip, tai yra bendri kažkokie kursai, taip, ką turi žinoti apie Marsą, ką tu turi mokėti padaryti būtinai, tai žinoma, ir tą patį elektroniką pataisyti įvairiausius dalykus, kas ten suges tikrai anksčiau ar vėliau, ir tie patys gal geologai ir galbūt, aš nežinau, botanikai, kaip tas marsietis iš filmo, taip, kurie bandys ten kažką įdomaus ir maistingą užauginti. Kiek gali būti tos pirmosios misijos į Marsą panašios, kaip ir filmą. Ne, aišku, netokio, kaip sakyt, likimo, netaip scenarijos. Jo, taip. Bet tai nemažai ten teisingų dalykų buvo paminėta, žinoma, buvo ir įvairių tokių galbūt klaidų, šiokių tokių, bet tai yra tikrai gana realu. Ir tiek fantastiniai mūsų filmai dabar man irgi labai patinka tai, kad jie siekia atvaizduoti tą realybę ir jau tikrai labai nemažai pasistumėjo link to, kad jie gali tai padaryti. Taigi ir tas mums varsėtis tikrai nemažai teisingų dalykų pavaizdavo, kas aš manau, kad bus ir realu
ir apie komunikaciją, ir apie tai, kaip mes bendrausime, ir apie tai, kaip mes manysime tyrinėti su tais marsaigiais. Dabar beros NASA, nes nepersniausiai irgi pristatė savo naują marsaigį. Teko matyti nuotrauką. Taip, aš mačiau netgi ir video, kaip važinėjusi per kažkokie, kažkoks komikas, nežinau, kažkoks važinėjusi kartu su Neil deGrasse Tysonu. Berods Stevenas Colbertas, jeigu neklystu. Jo, ar New Yorko gatvėmis, ar Los Angeles'o, nežinau. Nemačiau šitą video, bet nuotraukas tik tai teko. Jo, tai yra toks įspūdingai atrodo, toks milžiniškas šarvuotis su tokiais dėliais ratais. Na, tai ir, žinoma, dar tik tai tos koncepcijos, nežinau, ar jau konkrečiai tą modelį bandysius, ar tai dar tik tai prototipas, bet tos technologijos yra vystomos. Teko irgi pasiskaityti straipsnį apie planus, tarkim, to keliavimo pačiam jau, tarkim, Marse. Tai sako, kad dronai galbūt būtų kažkokiu tai dronų technologijų panaudojimas efektyvesnis negu kažkokie marsaigiai, nes jie galėtų didesnis atstumus nukeliauti. Yra dabar planų, NASA irgi ruošia skristi tokius dronus. Kol kas tie planai dar yra labai didelių bandymų būsenoje. Didžiausia bėda yra su dronais tokia, kad, na, vėlgi, atmosfera Marso yra labai labai reta. 100 kartų retesnė negu Žemėje esanti atmosfera. Ir dėl to tiem dronom tiesiog nebūtų už ko kabintis. Tai yra, reikėtų žymiai, na, efektyvesnių dronų, negu kad mes dabar turime. Ir mums patiems keliauti, tai tikrai ten yra be šansų su tokiais dronais. Tai kol kas svajoti apie tai dar, manau, labai anksti. Bet tiem dronom, na, turėti tokius dronus, kurie galėtų tiesiog žvalgyti artimiausią aplinką. Būtent tokios yra dabar kūriamos technologijos, bet kaip ir sakau, kol kas yra, na, didelės problemos tiesiog, nes labai, labai yra reta atmosfera, bet kadangi NASA turi tikrai nemažas laboratorijas, kuriuose gali padaryti sąlygas panašias į Marse esančias sąlygas, na, būtent tos atmosferos požiūrių, tai, na, yra išbandomi tie dronai ir manoma, kad jie galbūt labai pasitarnaus. Idėja yra tokia, kad tie dronai būtų, na, pagrindinis krovinys, kurie jį veža, tai yra, kaip kažkokios kameros, galbūt kažkokia maža laboratorija, kuri galėtų nusileidus tam dronui patyrinėti uolienas ir pasižiūrėti sudėti jų, ir, na, žinoma, kažkokie sistemai, kurie galėtų viską perduoti atgal į stotį, bet pagrindinė turbūt to krovinio dalis tai ir būtų saulės elementas, kad mes galėtumėm beveik visą dieną tas mūsų dronas turėtų krautis saulės energiją ir vėliau ten kelias valandas kažkur, na, nuskristi ir patyrinėti. Taigi, na, kol kas šiek tiek skeptiškai žiūri į tą dronų technologiją, manau, kad kol kas roveriai yra pranašesni, na, bet matysim, kaip seksis NASA. O tarkim, palėtėm mes labiau tuos planus privačiojo sektoriaus, o kokie, tarkim, yra NASA's planai, ar jie nepriklausomai nuo SpaceX planų, jie savo turi programą. Taip, jie turi. Kaip sakai, tą žmonės turi jau ruošę tam. Taip, NASA's planai yra šiek tiek kuklesni negu Elon Musk, bent jau laiko atžvilgiu, tai yra, jie planuoja tas misijas, na, turbūt ne anksčiau 2030 metų, tas bent jau misijas su žmonėmis. Nes, na, žinoma, jie žymiai daugiau dėmesio skirsta į galbūt apsaugai ir saugioms raketoms. Na, yra kalbų, kad galbūt pačias raketas jie pirks iš Elono Musko ir galbūt kažkiek ir, ar, nežinau, ar patys tobulins, ar naudos tokias, kokias gaus iš Elono Musko ir su jomis skris. Ir galbūt ir savo kažkiek sukurs, na, kitokias raketas, bet planai yra tikrai gerai moksliniai, nesiruošia NASA kolonizuoti Marso ar ten gyventi. Tos misijos vėlgi būtų pirmosios misijos, būtų tik tai apskridimas aplink Marsą, netgi su žmonėmis, o vėliau jau tik tai tas nusileidimas. Taigi, manau, kad 30-aisiais metais dar bus tik tai skridimas ir, na, keli apsisukimai aplink Marsą ir nedaugiau. O nusileisti planuoja NASA dar šiek tiek vėliau. Ir vėlgi tikslas yra toks pats, kaip ir tikslas dabar ten esančių roverių. Tai yra moksliniai tyrimai, eksperimentai, tiek atmosferos eksperimentai, tiek
tiek kulienų eksperimentai ir tiesiog žmonės būtų šiek tiek efektyvesni, negu kad robotai dabar ten nesantys. Nes, na, kažkur čia anksčiau teko skaityti, kad dabartiniais skaičiavimais beveik visą darbą, kurį iki šiol yra atlikę per tuos 20 metų robotai, kurie važinėjasi Marso paviršiumi, žmogus atliktų per kelias dienas. Tiesiog žmogaus nereikia valdyti, nėra to užlaikymo, kas iš tikrųjų labai didelės problemas sukelia valdant tokius robotus, kai turi pavažiuoti, pasižiūrėti, kur yra artimiausias akmuo, palaukti, tada vėl kažkur pasukti. Taigi žmogus tiesiog visą tai gali žymiai efektyviau padaryti ir tie tyrimai būtų žymiai efektyvesni ir dėl to ten žmonės ruošiasi skristi. Taigi, na, taip pat, žinoma, atsiranda ir kitų papildomų gerų dalykų, tai yra įkvėpimas kitiems čia žemėje esančiams žmonėms. Nes pamatėme, kad tai labai smarkiai pasijautė po tų mėnulio misijų, kai žmogus išsilaipino mėnulyje, kaip smarkiai padidėjo tiek jaunų žmonių susidėmėjimas mokslu, tiek tom technologijom ir Marsu ir apskritai technologijom. Na tikrai labai didelė žmonės, labai didelė dalis žmonių pradėjo galbūt tuo domėtis ir atsirado labai nemaža tų naujų studentų dalis, kurie nusprendė, kad jie irgi nori tai daryti, tuo užsiimti tokiais įdomiais dalykais ir studijuoti tos mokslinius įvairiausius dalykus ir prisidėti prie tokių, na, tikrai mano galva didingų dalykų. Bet man dar visada galvoju, kaip turėtų atrodyti ta kelionė. Gerai, pakelom ir apie 9 mėnesius turėtų trukti na, taip, kelionė. Ten priklauso nuo to, kaip mes tyrinosim kurą. Vis tiek tie žmonės, kad ir kiek jų ten tilptų, ar kaip svarstytume, vis tiek tai bus kažkokios mažos teritorijos aplinka taip, labai. Ir ką jie veiks tuos 9 mėnesius? Kaip turėtų atrodyti tie 9 mėnesiai keliaujant? Na, čia yra geras klausimas ir iš tikrųjų tuo klausimu yra ir jau sukurta ir dar kuriama įvairiausių ir filmų ir televizijos serialų, žinau, kad ir berods National Geographic yra sukūrusi serialą, kuris vadinasi Mission to Mars, ir berods dabar neužilgo turėtų lapkričio mėnesį išeit 2 sezonas. 3 sezonas buvo tikrai labai įdomus ir rekomenduoju pasižiūrėti jiems, kurie nematė. Tai yra grinai iš tos mokslinės pusės, toks pusiau vaidybinis, pusiau dokumentinis serialas, kaip būtent vyks tos kelionės. Ir, na taip, pagrindinis tikslas yra tų žmonių, kurie skris, tai yra užtikrinti, kad ta pati kelionė būtų saugi, kad mes ten pataikinom į tą Marsą, kad nepataikinom kažkur pro šalį, ko tikrai buvo istorijoje, kad na, mūsų ir dėl jų nepataiko į Marsą. Taigi tie žmonės užtikrins ir pačios kelionės galbūt efektyvumą. Na ir jie, žinoma, turės išgyventi, tai yra turės galbūt neišprotėti tuos 9 mėnesius, tai yra turės užsimti kažkiais dalykais, įvairiausių iš tikrųjų yra idėjų, tai yra ir skaityti kažkokius dalykus, kažkiek ir komunikuoti su žemė tikrai galės, galbūt, nežinau, mokytis, susipažinti su vis daugiau žinių ir informacijos apie tą patį Marsą, taigi, na, jie, manau, kad jie turės ten ką veikti per tuos 9 mėnesius. O tarkim, kaip vadinasi, hibernacija ar kažkas panašaus vadinasi. Iš tos mes galim juos užmigdyti, ar ne? Fantastikos srities. Manau, kad ne, tokiai trumpai kelioniai to dar neverta netgi daryti. Na, visų pirma, mes neturime kol kas, mano žiniomis, neturime tų technologijų, reiks irgi pasidomėti, gal būt jau kažkas yra ir ta kryptimi, kažkiek mes esame pasidomėję, bet kol kas mes negalime. Taip, na, užmigdyti ir kol kas neverta to daryti tiem žmonėms, nors, na, žiūrint tų resursų galbūt, atžvilgiu, tai taip, žinoma, mums būtų žymiai efektyviau. Taip, tiesiog to žmonės, kad jie nenaudotų kažkokių papildomų resursų ir energijos ir kad nesipyktų ten, savo ramiai pamiegotų ir atsibūstų į Marsą, bet kol kas, kiek aš žinau, tai to nėra planuojama daryti, bent jau į Marsą, tai tikrai ne. Tavo pačio prognozė, kada turėsim pirmąjį žmogų Marse? Na, aš nemėgsiu taip spėlioti. Tiesiog galbūt tikiuosi, kad kelių metų bėgį galim rodyti. Kelių metų. Manau, kad galbūt tikiuosi, kad 10 metų bėgį turėsim pirmąjį žmogų. Tai yra, galbūt, jeigu Elonui ir nepavyks per tuos artimiausius kelis metus, kaip jis čia planuoja, tai, na, galbūt NASA'ai iki 30-ųjų arba bent jau 30-aisiais. Bet manai, kad pirmiau Elono Musko
kompanija SpaceX galėtų pasiekti to, ką dabar matom. Iš to, ką dabar matom, iš tų investicijų, NASA. Manau, kad jie galėtų pirmiau padaryti, jeigu jiems viskas labai puikiai seksis. Bet vėlgi iš tų įvairiausių, tiek ir pačio Musko pasisakymų, sunku tikrai susidaryti tokį tikrą įspūdį, ar jam tai pavyks ar ne. Tai, na, tik tai laikas parodys. Aš tikiuosi, kad per artimiausius 10 metų mes turėsim. Manau, kad tai yra realu. Pats keliautum? Per artimiausius 10 metų tikrai ne. Nesaugu. Taip, tai yra tikrai nesaugu ir ne tik tai, kad nesaugu. Ta kelionė galbūt visų pirma, aš manau, kad reikėtų dar, na bent jau man asmeniškai patirinėti tą mūsų žemę, nes jinai yra bent jau kol kas man mėgstamiausia planeta ir tinkamiausia gyvybė planeta. Patogiausiai čia yra ties. Taip, ir čia nereikia jaudintis, kad pritrūksi oro. Tai aš manau, kad pirmiausia tikrai reikėtų pakeliauti labai gerai, labai daug mūsų žemė ir patirinėti ir pajausti jos visus malonumus įmanomus. Ir tik tai vėliau galbūt, nežinau, kai jau būsiu senas pensininkas, galėsiu savo leisti nuskristi į Marsą ir ten sėkmingai praleisti pensiją, kur nors važinėjantis po Marso dykumas. Gerai, Aidai, dėkui, kad atkeliavai ir pas mus pasidalinti mintimis. Ir atsisveikinam su visais Mokslo Sriubos podcast'o klausytojais iki kito karto. Sėkmės. Thank you.